Kaip buvo renkamas Vytautas Didysis? Ar daug buvo kandidatų? Šiemet Lietuva ruošdamasi Žalgirio mūšio 600 metų jubiliejui paskyrė atsakingą už renginį Krašto apsaugos ministeriją. Ir Krašto apsaugos ministerija iš savo karių, iš darbuotojų tarpo surengė atranką pirmiausia šiam kandidatui. Tai buvo kviečiami užsirašyti visi, kurie nori ir moka joti, kurie nebijingi istorijai. Tai dauguma žmonių buvo atrinkti pagal jų duomenis ir buvo palikta 12 asmenų, kurie gali dalyvauti tolimesnėje atrankoje. Ir buvo pakviesti Belmondo žirgyną atlikti praktinį jojimo egzaminą ir kartu dar kartą dalyvauti apklausoje prieš komisiją. Tai buvo 7 iš kariuomenės žmonės ir 5 iš policijos. Ir tarp jų buvau ir aš, ir komisija išėjo pasitarti ir sugrįžusi vienbalsiai paskelbė, kad mane išrinko kandidato atrinktų atlikti Vytauto didžiojo vaidmenį šių metų jubiliejaus iškilmėse. Iš dalies buvo netikėta man jų tokias verdiktas po pasitarimo, bet kaip po to ramiai apmąsčiau, tai savotiškai yra mano viso dar jauno gyvenimo kaip ir toks atsidėkojimas simboliškai, kaip aš manau, nes nuo pat mažens domėjausi istorija. Jojimas taip pat nebuvo svetimas, nors nesu čempionas, nesu sportininkas jojikas, bet visada kaime nuo 7 metų jau jodinėjau. Tai esu įkūręs ir muziejų po atviru dangumi pavadintą Jotvingių kiemas. Tai kai viską sudėdi, esu baigęs ir Vytauto Didžiojo universitetą bakalauro studijas, tai pagalvojau, kad galbūt tikrai esu ir daug ko tinkamas šiam kandidatui. Buvo renkamasi nebijojimas minios, mokėjimas bendras už žiniasklaidą. Ir laikysena, ir istorinės žinios, kaip apie pačią Vytauto asmenybę, kaip jis įsijautęs, kaip jis tau ką simbolizuoja, kuo jis tave žavė, nes vis tiek atlikti tokį vaidmenį reikia ir įsijausti, ne tik tai turėti žinių ir šaltai tai reaguoti, reikia kažkiek ir įsikūninti, pateikti savo savijautą, savo įvaizdį, savo netgi galbūt veidą. Tai komisijai tikau po renginio, kiek supratau, nenuvyliau nei žiūrovų, nei turistų, nei Lietuvos vadovybės, tai visi priėmė kaip neblogai įvykusį pasirodymą. Kaip ilgai ir kaip teko ruoštis šitam įdomiam žygiui? Tai vasario mėnesį vyko rinkimai, po to iš karto pradėjau truputį dar lankyti ir žirginę pamokas, su konkrečiai žirgais, kurie buvo paskirti, nes naudojam žirgus Vilniaus miesto rytosios policijos, kurie įsikūrė Belmondo žirginę žirgus. Aš pasirinkau 2, Mona ir Edenas. Visada galvojau, kad josiu Žalgiryje su Mona, kuri yra ramesnė ir išraiškinga tokia, bet tik tai nuvažiavau į Žalgirio mūšio lauką, norėdami sustiprinti Vytauto vaidmenį, pasirinkome Edeną, kuris moka atsistoti piestu. Yra balto plauko, gražus karališkas žirgas. Aš iškart nesirinkau jo todėl, kad tas jo pakelimas piestu galbūt būtų sukėlęs nereikalingų. Galima ir nukristi, ir lygsvarą tokiam karštį šarvai. Visgi man buvo, kad ir liko pusę metų, bet buvo gyvenime vis tiek iššūkis naujiena. Tai dieną laikėm kaip rezervę, bet paskui per keltą dienų pasikartosiu, nuvažiavę įsirinkom jį, kad atsvara būtų ir Lenkijos pusė, ir kurie labai angažavosi, norėjo, kad jo gaila būtų puošniai apsirengęs, o Vytautas vos ne kaip pelinis ritelis, tai mes pasirinkome žirgo manevrą, kuris labiau išryškintų, ir viskas gerai pavyko. Tai va, jojimo pamokas lankiau, toliau buvo gaminami šarvai iš pat, nuo pat pradžių, tiek rūbai, tiek šarvai iš metalo, viskas pagal mano ūgį, pagal mano išmetavimus. Lietuviška malda. Ačiū Jums.
Būk pagarbintas karaliau, Sarmatijos karaliau. Būk pagarbintas Lietuvos didžiosios didysis Vytautė. Būk pagarbinta Lietuva. Būk pagarbinta Prūsija. Kiek žinau, jums buvo paruoštas specialiai šarvai, ar taip? Buvo pagal mano dydį gaminami. Vyko matavimasis, daug vakarų, daug savaitgalių praleidau važinėdamas pas siuvėją, pas ginklakalius. Buvo daromi šarvai rankoms, krūtiniai, kojoms, siuvami rūbai. Viskas buvo priderinta. Bet darbas buvo pakankamai lėtas, užtruko iki pat išvažiavimo į Lenkiją, į Grunvaldą. Tai šarvus apsivilkau galutinai tik tai Žalgirio mūšio lauke. Buvo pagamintas visos detalės tik prieš pat mūšį. Tai treniruotės pilna ekipuotė, buvo labai mažai laiko. Tik tai Žalgirio mūšio lauke mes savaitę laiko turėjom pasiruošti pilnai, nu, bet to užteko. O kaip atrodė pats mūšis Žalgiriui? Atrodė labai spūdingai, kaip rašo spauda, apie 150 000 buvo žiūrovų, tai aš negaliu pasakyti, kiek žiūrėdamas vizualiai tai, bet buvo jūra žmonių, Lietuvoje tik tai per sąjūdžio mitingus tik tekdavo matyti, įspūdingas skaičius, daug riterių, apie 100 000, nemažai ir žirgų buvo, Lietuva turėjo 3 žirgus, aš jojau ir 2 vėliavininkai su Vyčio ir su Gedimino stulpų vėliavomis. Ir mums paskyrė Lenkai vieną raitelį, kuris vadino Lietuvos totorių. Buvo labai šaunus žmogus, Lenkijos armėnas, Adomas. Įspūdis didžiulis, žinai, kad visos kameros nukreiptos į tave ar ne į tave, bet vis tiek laukė jo sukosi. Turistai atvykę iš Lietuvos, iš Lenkijos, daug pažįstamų, didžiulė atsakomybė ir prieš vadovybę, kuri pasitikėjo mane šitam vaidmeniui. Tai užgulė didelė atsakomybė, bet stengiuosi susitvardyti ir tikėjausi, kad pavyks, nes ėjau savo noru, buvau pasiruošęs morališkai, istoriškai ir viskas gerai pasisekė. Kiek Vytautas turėjo karų per Žalgirį? 50 riterių. Jie buvo iš Lietuvos visi? Visi buvo iš Lietuvos. Kiek žinau, tai Vytauto vaidmuo Žalgiryje buvo suvaidintas pirmą kartą, ar ne? Kiek sako statistika, tai pirmą kartą šiemet buvo atliktas Vytauto vaidmuo per 600 metų visus pagerbimus. Kokio jis atgarsio susilaukė, ypač Lenkijos žiniasklaidoje, ten vietoje? Tikrai iš dalies net buvau nustebintas, kad ir Lenkijos žiniasklaida, ir kariškiai su uniformom tikrai plojo, šaukė bravo, kai išjojom iš mūšio lauko Lietuvos raiteliai. Ir visi žmonės buvo labai geranoriški, gal tik truputį buvo tokio lengvo nesusikalbėjimo su konkrečiai festivalio organizatoriais, kurie truputį galbūt savinasi tą idėją, nors čia yra istorinė žinia, istorinės įvykis, tai tie organizatoriai truputį įsijauti yra ir geraja, ir ne visai prasme misija, 12 metų tuo dirba klausimu. Ir tam paskyrė tikrai daug savo laiko pinigų, tai jie labai nugastavo, kad, kaip minėjau, kad Vytautas neatrodytų puošniau už jo gailą, kad gal nereikia imčių to daryti, gal to nereikia, norėjo mus taip į antrą planą, bet mes su turimom galimybėm ir su turimom istoriniam žiniom ir aišku, festivalis turėjo savo jau režisūrą, jis buvo nustatyti, kurie yra momentai bus vadinami, tai manau, kad mes išpildėm viską su kaupu. Labai. Nelieka sienų, o mes jaučiamės, lyg tos sienos nebūtų. Ir šiandien važiavom prie jokios užkardos, kaip į savo istorinę tėvynę. Ačiū. Vaidinimas buvo skirta 600 metų jubiliejų ir mane išrinko 600 metų inscenizacijai. Tai manau, kad dabar čia esam Punske ir dar pasirodėm miestelėje šiandien. Tai jau turbūt yra paskutinis mano pasirodymas Vytauto vaidmenyje. Aišku, tai liks įdomių ne tik nuotykių, bet ir patyrimų ir netgi mane tas įvykis sustiprino dar labiau, nors visada mylėjau istoriją ir gerbėjau Vytauto vaidmenį, jo personažą istorijoje. Tuo pačiu, kaip Lietuva yra atlikęs vaidmenį, Tadas Blindo vaidmenį atliko, turis yra atlikęs Tadas Blindo vaidmenį, tai sako, mane iki šiol visi vadina Tadu Blindą. Tai aš galvojau, kad aišku, čia ne filmas, čia vis tiek gal momentinis toksai yra
vaidinimas, šių metų tik tai, bet aišku, giminė arba šeimoje tai tikrai turbūt ilgiau nešiosiu Vytauto vardą, o bendražygiai ir visi matyt laikų bėgant gal išdėlis, bet man įspūdis lieka, o vaidinimu, jeigu Lietuva kitais metais dalyvautų, tai manau, kad bus gal nauja atranka, sunku pasakyti, kaip pažiūrės vadovybė. Galima sakyti, kad jūs esate mūsų krašto žmogus, kadangi gimėte, augote visai arti mūsų sienos. Turite įkūrę Jotvingių kiemą, gal porą žodžių apie jį? Tikrai jaučiuosi esat šito krašto žmogus. Kaip pasakojo ir močiutė, jie priklausė ir Punsko valsčiui, ir Punsko parapijai, vėliau skyrėsi ir savivaldybės, ir valstybės dalyjosi. Viskas ėjo iš rankų į rankas, bet kaip matot, viskas šiapus, keliolikos kilometrų spinduliu esam, tai tikrai jaučiuosi šito krašto žmogumi. Tai savo tėviškėje 1990 metais įkūrėjau muziejų, kuris palaipsniui ir tuliojosi ir šiandien turi, kaip sakykime, šiokį tokį vardą tarp turistų, tarp savivaldybės mūsų Lazdijų svečių, tarp mano giminaičių, kurie mėgsta susirinkti ant to kalnelio pabūti ir aplamai sodyboje. Tai mintis kilo Lietuvai tik atgavus nepriklausomybę 1990 metais. Aš nuo vaikystę dar rinkau akmenukus su kriauklytėm, vadinamas fosilijas, su akmenėjusius gyvūnėlius, bet atgavus tėvam žemę, atsirado ploto, kad aš pradėjau vežti didelius akmenis ir toksai ta meilė gamtai pasipildė istoriniam žiniom, istoriniai akmenys, girnapusės pradėjau rinkti akmeninius kirvukus, lauko akmenys, viskas dėjosi į vieną vietą ir toks gavosi kaip ir turizmo, ir istorijos, ir poilsio, ir toks savišvietos laukas, kalnelis, kuris laiko einant vis stiprėja, žmonės daug dovanoja ir pats eksponatus, kaip sakant, kraunu. Thank you.